Labas vakaras visiems krepšinio gerbėjams. Esame Alytaus Dzūkijos ir Kėdainių Nevėžio dvikovos apsuptyje. Čia Kėdainių Nevėžio arena, kurioje jau po kelių akimirkų dvikova tarp vieno Lietuvos krepšinio lygos lyderių ir vieno iš outsiderių. Kalbu atitinkamai apie Kėdainių Nevėžį ir Alytaus Dzūkijos komandas. Na, žinoma, turnyro lentelė yra vienas dalykas, o vaizdelis aikštelėje ir demonstruojami rezultatai yra visai kas kita. Todėl šiandieną, net ir žiūrėdami į tą turnyro lentelę, tikrai negalime sakyti, kad Alytaus Dzūkija, būdama devintoje vietoje, neturi galimybių pasipriešinti ketvirtoje vietoje esančiam Kėdainių Nevėžiui, net ir šioje aikštelės šeimininkų tvirtovėje. Nevėžis savo sąskaitoje turi 7 pergalės ir 3 pralaimėjimus per 10 rungtynių. Alytaus Dzūkija tik tai 3 pergalės ir 8 nesėkmės, tačiau akivaizdu, kad Alytaus Dzūkijos komandos žaidimas po truputėlį keičiasi ir keičiasi jis į gerąją pusę, ypač po to, kai šitą komandą papildė keli naujokai ir tikrai įnešė tokio šviežumo į šitos komandos žaidimą. Paulius Dambrauskas, tas pats Giedrius Daniulis, Eigirdas Žukauskas, Tomas Lekūnas, visi šie vyrai puikiai įsiliejo į kolektyvą ir tapo vienais iš svarbesnių komandos krepšininkų. Apskritai, Dzūkijos ekipoje labai daug pokyčių šį sezoną užfiksuota ir ko gero Alytaus Dzūkija lygoje lyderiauja pagal pasikeitimus komandos sudėtyje. Labai daug žmonių išėjo iš šios komandos, labai daug žmonių atėjo į ekipą jau sezono eigoje. Ir jeigu kalbėsime apie krepšininkus, tai reikia prisiminti, kad šitoj komandai buvo ir Žydrūnas Kelys, ir Nikola Radijočičius, ir Marko Iličius, ir Lukas Brazdauskis, ir Stevenas Aideltas, tas pats Džeimsas Liuisas. Ir visų šių žmonių jau nebėra, kaip nebėra ir trenerio Mario Primoračio, kurį sezono pradžioje pakeitė Mindaugas Lukošius. Žodžiu, Dzūkijos komandos vadovai visi ieško tos optimalios sudėties, tos sudėties, kuri gali žaisti aukščiausiu lygiu. Ir panašu, kad šita sudėtis, šitas demonstruojamas žaidimas yra vienas geresnių momentų per visą šitą sezoną. Alytaus Dzūkija pastaruoju metu žaidžia neblogai ir ypač mėgsta Šiaulių komandą, kurią pavyko nugalėti ir Lietuvos krepšinio lygoje. Du kartus pavyko Šiaulius įveikti ir Lietuvos krepšinio federacijos turnyre ir visa tai Alytaus Dzūkija padarė savo aikštelėje. Na ir pastaruoju metu šita komanda demonstruoja vis įdomesnį ir žaismingesnį krepšinį, kuris priverčia, aišku, gerbti net ir Kėdainių Nevėžį, net ir šitoje arenoje svečius iš Alytaus. Jo labiau, kad Nevėžio komanda šiandieną yra nepilno sudėties, negalės rungtyniauti rezultatyviausias komandos krepšininkas Tyronas Brazeltonas, iškritęs iš rikiuotės maždaug mėnesiui, negalės žaisti ir Povilas Butkevičius, kuris susižeidė nugarą, bet trauma nėra rimta, Povilas nežais apie 5 dienas ir taip pat šiandieną šias rungtynės praleis Valdas Dapkus, bent jau tokie yra mano duomenys prieš šį susitikimą. Žodžiu, netektis Nevėžio sudėtyje pakankamai rimtos, yra ir vienas naujokas, tai Aurimas Adomaitis, šį sezoną rungtyniavęs trumpai Prancūzijoje, praėjusiais metais jis žaidė Vokietijoje, na ir prieš porą metų yra žaidęs Nevėžio komandoje, tai yra pakankamai jaunas 26 metų krepšininkas ir kaip apie Aurimą Adomaitį kalba komandos vadovai, tai yra darbininkas, žmogus, kuris labai stengiasi ir labai kruopščiai ir daug dirba gynyboje, nėra taškų darimo mašina, tačiau gali būti visai pravartus papildymas Nevėžio ekipai. Starto penketai jau jūsų ekranuose, pirmoji Dzūkijos ataka. Paulius Dambrauskas, Martynas Baliukėnas, Tautvydas Šležas, Eigirdas Žukauskas ir Giedrius Staniulis. Toks yra svečių penketukas, čia pražanga puolant krepšį. Ir tą pražangą užsidirba Paulius Dambrauskas, įsirėžęs į varžovą. Kėdainių Nevėžio penketukas toks, Vidas Ginevičius, Arvidas Šikšnius, Gintaras Leonavičius, Simas Budarevičius ir Rolandas Jakštas. Prisiminkime paskutinę Kėdainių Nevėžio dvikovą Lietuvos krepšinio lygoje. Ji vyko kaip tik šioje arenoje gruodžio 8 dieną ir tada mes matėm labai dramatišką mūšį su Klaipėdos Neptūno komanda. Nevėžis nusileido 68-69, nors ir turėjo šansą išsigelbėti rungtynių pabaigoje, tačiau paskutinių 30 sekundžių neužteko Nevėžiui, kad pelnytų taškų. Čia Simas Buterlevičius atidaro šių rungtynių taškų sąskaitą ir to pačiu pelno pirmosius savo taškus. Gražus perdavimas po krepšiu ir ten jau Giedriaus Staniulio stichija, nepataiko jis pirmojo mėginimu, tačiau pats atkovojo kamuolį ir pelno taškus. Tai yra dar vienas patvirtinimas, kad komandos naujokai Dzūkijos ekipos žaidimą paįvairino ir tas pats Giedrius Staniulis yra vienas šviežesnių komandos krepšininkų. Nacionalinėje krepšinio lygoje jis pirmavo pagal atkovotus kamuolius, po 12 per rungtynes nusiimdavo jų. Ir čia jau vienos atakos metu pats atkovojo iš karto kamuolį ir pelnė taškus, lygindamas rezultatą. Čia nepavyksta Nevėžio puolimas ir Dzūkija gali įsiveržti į priekį. Paulius Dambrauskas Tautvydui Šležui. Šležas arčiau krepšio ir jo prasiveržimą ten baudos aikštelėje pražanga stabdo aikštelės šeimininkai. Ir net jeigu jūs dabar pasižiūrėsite į Alytaus Dzūkijos starto penketą, galėsite matyti, kad jame yra 3 naujokai. Paulius Dambrauskas, Eigirdas Žukauskas ir Giedrius Staniulis. Tai reiškia, kad Mindaugas Lukošius irgi pripažįsta tą faktą, jog šie papildymai yra reikšmingi ir galbūt netgi esminiai komandoje.
Ir tie žmonės, kurie papildė šitą ekipą, turi rungtyniauti netgi nuo pat pradžių. Na ir Alytaus Dzūkija paskutinėse rungtynėse Lietuvos krepšinio lygoje atrodo grėsmingai. Alytiškiai visai neseniai, gruodžio 4-ąją, 81-76 įveikė Šiaulių komandą ir gruodžio 8-ąją, praėjusią savaitę, 71-89 nusileido Lietuvos rytų. Tačiau sutikite, kad 18 taškų pranašumas rungtynėse su vienu iš Lietuvos grandų nėra tragedija Alytaus Dzūkijai. Ir šiandieną, kol kas toje nerezultatyvioje rungtynių pradžioje, rezultatas lygus. Gražus perdavimas Giedriui Staniuliui, šis vėl atik krepšio, vėl nepataiko, tačiau vėl pats atkovojo kamuolį ir kol kas Giedrius Staniulis identiškais būdais pelno dar du taškus, keturi jo sąskaitoje Arvydas Šikšnius arčiau krepšio. Pasiseka dabar alytiškiams, kad dviejų su pražanga nepelno Šikšnius, stosiantis prie baudų metimo linijos, o pražanga aišku Tautvydui Šležui, kuris irgi panašu, kad perima starto penkete vietą iš Adamo Lapetos. Būtent Lapeta sezono pradžioje, ypač komandai vadovaujant ir ją treniruojant Mario Primaračui, užimdavo starto penketo vietą. O štai dabar Alytaus Dzūkija keičia veidą ir keičia jį iš esmės. Visai kiti lyderiai ir visai kitoks žaidimas, kur kas greitesnis. Ir dar vienas toks stiprokas pokytis, žiūrinti, na, bent jau spėjant, kad taip galėtų būti. Alytaus Dzūkija sezono pradžioje labai dažnai, net ir turėdama vienokį ir kitokį pranašumą, galiausiai jį išvaistydavo rungtynių pabaigoje ir pralaimėdavo rungtynes. Taip buvo mūšyje su Kėdainių Nevėžiu, taip buvo ir su Prienais. Tačiau dabar pastaruoju metu alytiškiai net ir įtemptoje kovoje rungtynių pabaigoje sugeba atsilaikyti ir dvejos rungtynės su Šiauliais buvo to pavyzdys. O Paulius Dambrauskas, neseniai pakeitęs Žydrūną Kelį šioje ekipoje, tikrai nesuprastino tos pozicijos, tos įžaidėjo pozicijos. Panašus greitis, panašus veiksmai puolant ir dabar sėkmingai užbaigia savo įprasiveržimą. Išvesdamas į priekį Alytaus Dzūkija, Dambrauskas nepavyksta. Aikštelės šeimininkų išpolis ir galimybė svečiams padidinti pranašumą. Tautvydas Šležas iš viršaus, kaip lengvai, jis ten apėjo visas. Nevėžio gynybinės užtvaras, Rolandas Jakštas Šležui neriba ir Tautvydas padidina pranašumą iki 4. Leonavičius. Vienas prieš vieną, Rolandas Jakštas gali pataikyti iš trijų taškų zonos, galbūt ir be reikalo neprišoko ten Tautvydas Šležas, bet nepataiko Rolandas Jakštas. Ir kol kas Alytaus Dzūkijos komandos gynyba, netgi tokia rizikinga gynyba, pasiteisina. Tik tai 4 taškus surinko pulti krepšį, labai mėgstantį Nevėžio komandą. Kėdainiškiai šioje arenoje šį sezoną pralaimėjo 2 kartus, kaip be būtų keista, aikštelės šeimininkų sienos neišgelbėjo daugiau kartų. Ir tie du pralaimėjimai patirti Utenos Juventus komandai 81-88, lapkričio 13-ąją ir visai neseniai Klaipėdos Neptūnas sugrįžęs į Lietuvos krepšinio lygą po poros mėnesių pertraukos sugebėjo čia įveikti Nevėžį. Leonavičius. Suklaidina jis ir palieka už nugaras Paulių Dambrauską. Šikšnius nekalaisvas, mėgstamas jo kraštas, labai mėgstamas jo taškas. Ir Arvydas Šikšnius tą patvirtina taiklių tolimų metimų. Pirmasis šių rungtynių tritaškis ir jo autorius yra žmogus, kuris iš to paties taško pataikė aidint ir antrojo kelnio sirenai rungtynėse su Klaipėdos Neptūno komanda. Prieš pat didžiąją pertrauką Arvydas Šikšnius pataikė iš toli ir, galima sakyti, taip inspiravo spurtą, su lik kuriuo vėliau Kėdainių Nevėžis pasivijo Klaipėdos Neptūną ir nedaug trūko, kad laimėtų rungtynės. Buvo pavykiai ir aplenkti, bet klaipėdiečiai charakterį pademonstravo. Ir po tų rungtynių tiek Kazys Maksvytis, Neptūno treneris, tiek ir Gintaras Leonavičius, Nevėžio strategas, sakė, kad Neptūnui akivaizdžiai pravertė tą praktiką VTB vieningoje lygoje Europos taurėje, kur klaipėdiečiai galėjo rungtyniauti su labai stipriais varžovais. Kokių Lietuvos krepšinio lygoje iš tikrųjų nėra tiek daug. Eigirdas Žukauskas pataiko iš trijų taškų zonos ir tai yra atsakas Arvydui Šikšniui. Žukauskas demonstruoja, kad Šiaulių komandoje jis buvo visai be reikalo neįvertintas ir kad žaidimo minučių jis ten turėjo gauti daugiau. Alytaus ekipoje Eigirdas Žukauskas ne tik, kad yra svarbus, bet dabar da ir starto penketo narys, o čia greitas puolimas, du taškai su pražanga ir štai toks yra Alytaus Dzūkijos startas šiandieną. Martynas Paliukėnas pataiko ir dar stos prie baudų metimo linijos Vidui Ginevičiui. Tai yra pirmoji pražanga, dvi pražangas turi jau surinkęs Simas Buterlevičius. O štai čia Adamas Lapeta keičia Tautvydą Šležą.
na, nei Šležas, nei Lapeta nėra jau tokie super fiziškai ištvermingi vyrai. Ir negali jie rungtyniauti labai daug, tačiau kadangi komandoje yra, galima sakyti, tokie du. Vienas kitą neblogai papildantys vidurio puolėjai, du netgi ir panašaus pobūdžio, panašaus principo žaidėjai. Tai jie kuo puikiausiai pasidalina tą žaidybinį laiką ir didelio nuovargio nesijaučia po krepšiu Alytaus Dzūkijos žaidime. Šikšnius prieš Dambrauską. Po krepšiu Jakštui netikslus perdavimas ir kol kas. Alytaus Dzūkija gynyboje puikiai sprendžia visas Nevėžio komandos problemas ir verčia jas savo naudai. Daug netikslių perdavimų, daug tokių netaiklių metimų, kur galbūt galėtų kamuolys ir įkristi į krepšį, kaip prieš tai Rolando Jakšto šūvis skriejo pro šalį. O čia Eigirdas Žukauskas labai norėjo kamulio, kadangi buvo atsidūręs prieš žemesnį Gintarą Leonavičių ir pažeidžia taisyklės puolime. Labai galingai Eigirdas Žukauskas sužaidė rungtynėse su Šiaulių komanda, su savo buvusia ekipa. Na, Gediminas Petrauskas, Šiaulių treneris, po tų rungtynių sakė, kad visai nesistebi, jog Žukauskas taip rungtyniavo prieš savo buvusią ekipą. Sakė, jog puikiai Žukauskas žino Šiaulių komandos žaidimą, jo labiau, kad ir norėjo parodyti savo buvusiai komandai, kas aš per vienas. Ir Žukauskas tose pergalingose Dzūkijai rungtynėse sugebėjo per 34 minutės pelnyti 15 taškų ir atkovoti 7 kamuolius. Labai sudėtingas Leonavičiaus metimas. Jis yra netaiklus, bet kamuolys aikštelės ribas palieka nuo Pauliaus Dambrausko. Paulius Dambrauskas iš Vilniaus Lietuvos ryto ekipos persikėlė į Alytaus Dzūkiją. Tiesa, Lietuvos ryto gretose Dambrauskas nei Eurolygoje, nei Lietuvos krepšinio lygoje neturėjo tokių galimybių kaip čia pasireikšti. Ir vos 5 minutės vidutiniškai Lietuvos ryte rungtyniavo Dambrauskas. O čia 2 taškus pelno Simas Buterlevičius. Ketvirtasis jau jo sąskaitoje ir tai yra nemažas kontrastas lyginant paskutinėsias Buterlevičius rungtynės su Klaipėdos Neptūnu, kada Simas pirmosius taškus pelnė tik tai ketvirtajame rungtynių kelinyje. Dabar jis mažina skirtumą iki 5, bet Alytaus Dzūkija kol kas laiko visus kozirius savo rankose ir kol kas alitiškiai yra šių rungtynių kontrolės savininkai, bet Nevėžis su tuo tikrai nesitaikstys. Šikšnius, Jakštų ir dar viena klaida. Kol kas sunkiai ieško vienas kito puolime aikštelės šeimininkai. O štai čia ir nekokybiškas svečių išpolis. Nesitikėjo Eigirdas Žukauskas štai tokio Tomo Lekūno perdavimo. Lekūnas ką tik pasirodė aikštelėje. Ir Tomas Lekūnas. Dar vienas Alytaus Dzūkijos komandos naujokas. Irgi nacionalinėje krepšinio lygoje Šilutės komandoje rungtyniavo Tomas Lekūnas ir buvo vienas naudingiausių visos lygos krepšininkų. Darbštus, rezultatyvus ir užtektinai geras, kad Lekūną pasikviestų Tomas Pačėsas ir kiti Alytaus Dzūkijos vadovai. Na ir Tomas Pačėsas. Galime prisiminti vasarą, kada apie Tomo Lekūną rašė nemažai ir spauda apie visus tuos ne visai teisingus poelgius. Tomas Pačėsas tada sakė, kad jis negali toleruoti tokių žmonių Lietuvos rinktinėje ir 20-mečių stovyklą Lekūnas paliko. Tačiau pats Tomas aiškiai dėl to gailėjosi, jis ir viešai buvo prisipažinęs, kad daugiau tokių klystkelių nebus ir Šilutės komandoje Tomas Lekūnas užsidirbo vietą Tomo Pačėso komandoje, tiesa klubinėje ekipoje, kurioje gavo dar vieną šansą. Na, tokį panašų šansą Tomas Pačėsas prieš šį sezoną sakė suteikiantis ir Žydrūnui Keliui. Tada, kada komanda papildė kelis, Pačėsas žadėjo, jog šitam žmogui bus suteiktos visos galimybės čia atsiskleisti. Ir iš tikrųjų tokios galimybės buvo, tačiau sunku pasakyti, ar nepateisino vilčių, ar vis dėlto netiko demonstruojamas Žydrūno Kelio žaidimo stilius. Jis komandą paliko. O čia iš 3 taškų zonos taikliai meta Tomas Lekūnas ir komandos naujokų pakeistas Alytaus Dzūkijos komandos veidas toliau turėtų būti labai gražus visos šios komandos gerbėjams. 8 taškai skiria komandas čia Kėdainiuose, Šikšnius iš toli, metimas labai netaiklus ir aišku, Alytaus Dzūkija štai tokiu žaidimu gali jau pirmajame rungtynių kelinyje priversti nervintis aikštelės šeimininkus, juk jie šiandieną yra favoritai, jie yra komanda, kuri turi iškovoti pergalę, nes taip visi galvoja. Tačiau Dzūkija yra rimtas varžovas ir varžovas, su kuriuo ypač dabar visi turi skaitytis. Nepavyksta alytiškiams greitai užpulti, klaida greitajame polime ir jeigu ne tos mažos nekokybiškos dobytės greituose atakose,
Alytaus Dzūkijos komandos pranašumas galėtų būti ir kur kas didesnis. Tačiau, aišku, jeigu Nevėžio komandos puolimas būtų kur kas darnesnis, tai to skirtumo turbūt nebūtų. Kol kas Nevėžis atrodo labai prastai. Aurimas Adomaitis nepataikė, paskui prasižengė ir čia jau ketvirtoji komandinė pražanga Kėdainių komandai. Tomas Lekūnas. Paliukėnas. Neseniai penketukė Dzūkijos ekipoje pasirodė ir Darius Gvezdauskas. Paliukėnas, pražangos nėra, lieka laisvas Martynas Paliukėnas ir kuo puikiausiai naudojasi štai šitą menkutę. Netikėtai atsiradusią erdvę Martynas Paliukėnas padidina Dzūkijos komandos pranašumą iki 10 taškų. Ginevičius per ranką, sunkus metimas. Na, kol kas atrodo, kuo toliau tuo labiau užsiderina Nevėžio puolimas ir štai tokie vido metimai turėtų patvirtinti, kad Kėdainių komanda labai sunkiai randa kelių link varžovų krepšių. Čia ir ketvirtoji Dzūkijos pražanga. Martynas Paliukėnas susidirba pirmoje. Eigirdas Žukauskas grįžta į Dzūkų penketuką, pailsėjęs. O dabar priekinėje linijoje po krepšiu su Adamu Lapeta grūmėsi Aurimas Adomaitis. Lapeta, aišku, aukštesnis, stipresnis, tvirtesnis ir labiau užsigrūdinęs, užsiemant pozicijas kovoje dėl šakusių kamuolių. Ir dar vienas nesėkmingas aikštelės šeimininkų išpolis. Kėdainių Nevėžis yra duobėje šių rungtynių pradžioje. Alytaus Dzūkija klysta. Beje, šiandieną Lietuvos krepšinio lygoje vyksta dar keli susitikimai. Po valandos Utenos Juventus savo aikštelėje priims Prienų Tonibet komandą, o tuo pačiu metu prasidės ir Šiaulių bei Pasvalio Pieno Žvaigždžių dvikova Saulės mieste. Čia minutės pertraukėlė ir kalėdinės Kėdainių Nevėžio šokėjos. Transliacijos rėmėjas Tonibet. Transliacijos rėmėjas Tonibet. Radio centras. Krepšinio ir galius numeris vienas. Transliacijos rėmėjas Tonibet. Geri deriniai. Tobulas rezultatas. Daumantų skonio meistrai. Abi komandos jau suklydo po 5 kartus, taigi Nevėžis tikrai negalėtų guostis tuo, jog dėl klaidų turi tokį deficitą, nes alitiškiai suklydo tiek pat. Tačiau kol kas Alytaus Dzūkijos komandos puolimas įvairesnis, alitiškiai jau pataikė 2 tritaškius iš 3, net 6 dvitaškius iš 9, labai geras pataikymas. Nevėžis tuo tarpu prametė net 6 dvitaškius iš 8 ir pataikė 1 tritaškį iš 4 to tritaškio autorius Arvidas Šikšnius. Jo sąskaitoje 5 taškai, Simas Buterlevičius surinko 4 ir be Tairono Brazeltono, be Valdo Dapkaus, be Povilo Butkevičiaus šiandien rungtyniaujantis Kėdainių Nevėžis turi problemų jau pirmajame rungtynių kelinyje, tačiau aišku turi ir daugybę rezervų, kuriuos privalės išnaudoti. Lapeta klijuoja kamuolį prie lentos ir Gintaras Leonavičius lieka nieko nepešęs ten likus minutei ir 36 sekundėms iki pirmojo kelinio pabaigos. Kėdainių Nevėžis dar nesugebėjo pasiekti 10 taškų ribos, o Dzūkija turi 10 taškų pranašumą. Ir yra priekyje svečių teritorijoje rungtynėse su viena stipriausių šio sezono lygos komandų. Štai tau ir outsideris, štai tau ir turnyro lentelės apačioje esantis klubas. Šikšnius įsirėžė į varžovą, tačiau pelno taškus ir mažina skirtumą iki 8. Arvido Šikšniaus 7 taškas, jis surinko beveik visus komandos taškus. Iš 11-7. Tomas Lekūnas netrukus prasidės paskutinė pirmojo kėlinio minutė. Dambrauskas nesinaudoja Lapetos užtvarą. Vėl Dambrauskas 2 prieš 2. Su Lapeta nėra taip paprasta žaisti 2 prieš 2. Lapeta nėra toks greitas, tačiau Dambrauskas yra greitas ir tuo greičiu dabar mėgino pasinaudoti. Taškų nėra, o vėliau pražanga, kurios aišku nereikėjo litiškiams, nes Kėdainių komanda mes 2 baudos metimus. 5 Dzūkų pražanga. Ir Aurimas Adomaitis stoja mesti baudos metimu.
Aurimas Adomaitis. 2 m 6 cm ūgio, 105 kg svorio puolėjas. Ir čia pirmasis jo taškas. Aurimas Adomaitis šiandieną debiutuoja šiame Lietuvos krepšinio lygos sezone ir pelno savo pirmąjį tašką. Iš tikrųjų, 2011-2012 sezone tuometinėje Kėdainių trijo bet komandoje Adomaitis buvo pakankamai svarbi komandos figūra, per rungtynes rinkdavęs po 9 taškus ir atkovodavęs po 6 kamuolius. Tačiau Aurimas Adomaitis tuo metu žaidė visai kitokioje Nevėžio komandoje ir šį sezoną Nevėžis išgyvena tikrą renesansą. Nauja arena, galinga sudėtis, visai kitoks biudžetas ir visai kitokie tikslai. Kėdainių komanda yra viena iš tų minimų būti tarp Lietuvos krepšinio lygos medalininkių ir patys Nevėžio vadovai to neslėpė. Tikslas yra trečioji vieta. Tačiau šiandieną kol kas Alytaus Dzūkijos komanda yra sunkiai veikiamas riešutas. Čia Gintaras Leonavičius pelno savo pirmosius taškus, mažina skirtumą iki 7 ir visas šiame kelinyje likęs laikas yra skirtas štai šiam Dzūkijos komandos išpuoliui. 7 sekundės Paulius Dambrauskas. 4 Dambrauskas pameta kamuolį, Lekūnas 2 sekundės, 1 Lekūnas paskutinė sekundė iš 3 taškų zonos. Ir nepataiko. Krepšininkas taip nesugadinės, bent jau nesugadinės visiškai Kėdainių Nevėžio gerbėjams. Nuotaikos pasibaigus pirmajam kėliniui 14-21. Sport lažybos. m.topsport.lt Radio centras. Krepšinio sirgalius numeris vienas. Kaulų čiulpų donorystė Lietuvoje vis dar apipinta mitais, nors tai nesudėtingas ir neskausmingas būdas išgelbėti gyvybę. Visada ir man gali to prireikti. Manau, kad jeigu tu kažkam duodi, kažkas ir tau duoda. Noriu pagituoti visus žmonės tapti donorais. Tai yra paprastas dalykas, kuris tikrai išgelbėtų kažkam gyvybę. Aš per visą savo gyvenimą nežinojau, kad tai taip galima lengvai padėti žmonėm. Kaulų čiulpų donorystė. Paskutinė viltis pasveikti, dovanoti gyvenimą, neįkainojama patirtis, praturtinanti ir subrandinanti. Taigi Alytaus Dzūkijos komanda dabar jau tokia visiškai lietuviška, tik tai Adamas Lapeta yra vienintelis Lietuvos paso neturintis krepšininkas šitoje komandoje ir lietuviškas Dzūkijos klubas čia Kėdainiuose daro labai daug bėdos kol kas aikštelio šeimininkams ir prasideda antrasis rungtynių kėlinys. Vienu metu Dzūkijos komandoje buvo net keli legionieriai ir dar treneris Mario Primoračas iš buvusios Jugoslavijos rinktinės. Kažkada Mario Primoračas žaidė vienoje komandoje su Draženu Petrovičiumi ir kitais Jugoslavijos krepšininkais žvaigždėmis. Tačiau kaip treneris jis žvaigždė Lietuvoje nebuvo. Bent jau taip traktavo Dzūkijos vadovai ir paleido šitą strategą iš ekipos užpildydami tą vietą Mindaugu Lukošiumi. 2 taškai su pražanga. Simas Buterlevičius, 6 jo taškas. Ir dar vienas baudos metimas. Ne, Aurimas Adomaitis, atsiprašau, ne Simas Buterlevičius. 33 numeris, Aurimas Adomaitis pelno savo 3 tašką ir gali pelnyti 4. Prieš tai vieną baudos metimą iš 2 prametė. O čia tikslą pasiekė štai šitas ir 4 Aurimo Adomaičio taškas. Kalbėjo apie tai, kad Kėdainių ekipoje jis yra žaidęs. Įdomu tai, kad yra žaidęs ir Alytaus komandoje 2009-2010 sezone. Tiesa, tada Lietuvos krepšinio lygoje dar žaidė visai kita Alytaus komanda. Jūs žinote, kad štai šitas Dzūkijos klubas istorinė prasme neturi nieko bendro su Alytaus Alita ir kitais Alytaus klubais. Dzūkija tik tai 2 sezoną gyvuoja ir prieš tai nacionalinėje krepšinio lygoje siautėjo. Dabar mėgina tą patį daryti Lietuvos krepšinio lygoje. Ir Alytaus komandoje kažkada Adomaitis buvo labai svarbus, rinkdavo po 10 taškų, atkovodavo po 7 kamuolius, bet tai buvo prieš 3 metus. O dabar jis žaidžia Kėdainių ekipoje, kuri pradėjo šitą kelinį 3-0,
dabar apsigina ir gali padidinti savo kėlinio pranašumą, tačiau varžovus vis dar teks vytis. Buterlevičius. Adomaitis. Vėl Buterlevičius. Gintaras Leonavičius šiandieną dažnai ieško laimės verždamasis arčiau krepšio, tačiau ten kol kas surasti kelių sunku, o Simas Buterlevičius pataiko iš trijų taškų zonos. Tai yra antrasis taiklus, Nevėžio tolimas metimas šiandieną ir Simo rungtynių pradžia yra gera. Jis pagal rezultatyvumą pasivėjo net ir Arvydą Šikšnių po 7 pelnė buvo. Dzūkijos polime kur kas didesnė įvairovė, 6 taškus surinko Giedrius Staniulis, čia Dambrausko prasiveržimas, jo sąskaitoje 5 taškai. Tai yra 2 taškai, 5 surinko Martynas Paliukėnas, Kėdainiškiai apsigina. Gražus perdavimas Aurimo Domačiui, kurio metimas štai taip pasibaigė. Viskas ten buvo neblogai, 2 prieš 2 visai sėkmingas, tačiau Aurimas Domaitis panašu, kad tiesiog pameta kamuolį iš savo rankų. Ir komanda į priekį neįsiveržė. Šležo, sunkus metimas, jis yra netaiklus, Tautvydas Šležas dar turėtų padirbėti ties šiuo metimu. Labai dažnai štai taip, būtent tokiu puskabliu mėgina pelnyti taškus Šležas, tačiau labai retai tenka pamatyti, kad tokie jo bandymai pasiektų tikslą. Nors apšilimo metu, kiek tenka stebėti, Tautvydas Šležas tokius metimus realizuoja labai sėkmingai. Viena yra apšilimas, kita yra kontaktinis krepšinis varžovas į varžovą. Kulevičius. Dar vienas tų Nevėžio žaidėjų, kuriam reikėjo palaukti sezono pradžios. Šarūnas Kulevičius, Darius Šilinskis, Povilas Butkevičius, visi jie sezono pradžioje buvo traumuotų žmonių sąraše. Dabar Šaras perima kamuolį į priekį Gintarui Leonavičiui, šis gali išvesti komandą į priekį. Ohoho! Tautvydas Šležas nesusivaldo čia ir jau ko gero pykdamas tuo metu ir ant komandos draugų, ir ant viso pasaulio. Nesibodėdamas griebė už rankų Gintarui Leonavičiui, taigi Leonavičius mes 2 baudos metimus. Kamuolys liks Nevėžio komandai ir tai yra šansas atsitiesti visus 100% aikštelės šeimininkams, tą matydamas. Mindaugas Lukošius prašo minutės per traukėlės. Geri deriniai, tobulas rezultatas. Daumantų skonio meistrai. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Radio centras. Krepšinio sirgalius numeris 1. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Užsitėse. Abiejų komandų minutės per draukėlės. Ko gero tiek Gintaras Leonavičius, Nevėžio strategas, tiek ir Mindaugas Lukošius, Dzūkijos treneris, turi apie ką pasikalbėti iš jų. Kol kas įtemptai besiklostančių rungtynių pradžioje. Antrasis kelinys Dzūkija turi vieną tašką pranašumą, tačiau dabar šitas kelinys jau priklauso Nevėžio komandai. Ir po tos nesportinės pražangos Nevėžis gali įsiveržti į priekį vien baudų metimais, kuriuos meta Gintaras Leonavičius ir pirmuoju taikliu lygina rezultatą. 7-0, tokia Nevėžio pradžia antrajame rungtynių kelinyje, dabar jau 8-0 ir tai jau visai kitoks vaizdelis, lyginant pirmąjį ir antrąjį kelinius. Nevėžis perima iniciatyvą ir po to šalto dušiuko, po to, kai vienu metu komanda skyrė ir 10 taškų, Nevėžis vėl yra priekyje. Leonavičius, Šarūnas Kulevičius, ten po krepšiu Darius Šilinskis. Ką tik pasirodęs aikštelėje, čia puslaisvis lieka Gintaras Leonavičius, tačiau netakuoja, veržiasi po krepšių ir Adamas Lapeta klijuoja dar vieną stogą. Štai čia Adamas Lapeta, antrasis jo blokas šio vakaro rungtynėse ir abu Gintarui Leonavičiui. Giedrius Kurtinaitis, dabar jis diriguoja komandos polimui, net nebejoju, kad komanda palikus Jamesui Lewisui, Giedrius Kurtinaitis gaus daugiau žaidybinio laiko. Sezono pradžioje šitas krepšininkas labai daug sėdėjo ant atsarginių žaidėjų suolo, ne tik pradžioje, bet ir apskritai pastaruoju metu. Tik tai epizodiškai pasirodydavo aikštelėje Giedrius Kurtinaitis
ir jo statistika būtent dėl šios priežasties šį sezoną yra tikrai neįspūdinga. Vos po 7 minutės žaisdavo jis ir rinkdavo tik tai po 2 taškus, nors turi gerą taiklę rankelę atakuojant iš 3 taškų zonos. Ir mano galva, neturėtų susilpninti štai šitaip žaismingai rungtyniaujančios Dzūkijos komandos, ypač pastaruoju metu. Žukauskas, Lekūnas ir pražanga po krepšiu. Šarūnas Kulevičius kelia rankai viršų. Kada komandoje nėra Povilo Butkevičiaus, kada nėra Valdo Dapkaus, nepaslaptis. Nevėžio komandai po krepšiu tikrai nėra lengviau. Ir vis dėlto reikia pripažinti, kad Alytaus Dzūkijos komandos aukšta ūgį, tas pats Staniulis, Lapeta, galų gale ir Tautvydas Šležas. Tai yra tvirtai sudėti vyrai, su kuriais nepaprasta ten stumdytis ir jėgų tai tikrai reikalauja. Ir jeigu būtų Dapkus, jeigu būtų Butkevičius, būtų galima kalbėti, kad Nevėžis turi užtektinai daug jėgų tame rezerve. Tačiau dabar Darius Šilinskis ir Arvydas Šikšnius yra praktiškai vieninteliai tikri. Aukšti žmonės baudos aikštelėje. Štai čia galėjo baigtis viskas labai įspūdingai, tačiau Adamas Lapeta atakos neužbaigė. Gintaras Leonavičius demonstruoja savo sugebėjimus greitose atakose, net ir nelikus laisvam koridoriui. Gintaras Leonavičius sugeba vienas prieš vieną sužaisti sėkmingai ir pelnyti tokius taškus. Lapeta. Vienas prieš vieną sudarė Mišilinskiu ir sėkmingai rungtyniauja Adamas Lapeta. Panašaus ūgio. Abu krepšininkai, net ir sudėjimas panašus. Adamas Lapeta, jo ūgis 2,17 m ir jis sveria 120 kg. Na, o Darius Šilinskis 2,16 m ir jis sveria 118 kg. Taigi praktiškai identiškų vidurio polėjų kova ten po krepšių. Šilinskis suklaidina varžovą Leonavičius iš 3 taškų zonos. Likus 2 sekundėms iki atakai skirto laiko pabaigos. Meta netaikliai Leonavičius. Ir čia Paulius Dabrauskas. 3 prieš 2, pražanga polime. Įsirėžė Paulius Dabrauskas ir tai jau antroji pražanga jam. Ir abi tas pražangas Paulius Dabrauskas užsidirbo polime. Smarkus vyrukas. Sugrįžta Vidas Ginevičius į Nevėžio komandos penketuką. Vidas Ginevičius dabar yra vienintelis tikras komandos įžaidėjas. Na, neskaičiuojant galbūt Armino Kelmelio, kuris rungtyniauja komandoje tik epizodiškai, o šiandien Arminas Kelmelis netgi yra registruotas rungtynėms, tačiau aikštelėje vargu ar pasirodys, na, nebent situacija leis taip daryti Gintarui Leonavičiui. Taigi Vidas Ginevičius, netekus Tyrono Brazeltono, lieka vieninteliu tikru atako organizatoriumi. Kita vertus, Nevėžio komandoje yra nemažai universalių vyrukų, tokių kaip Gintaras Leonavičius, kuris puikiai valdo kamuolį, kaip tas pats Šarūnas Kulevičius ar netgi Simas Buterlevičius, kurie gali irgi vadovauti komandos veiksmams polime arba įžaisti kamuolį. O čia žmogus atkovotas kamuolys. Giedrius Staniulis, 8-asis jo taškas. Ir tai, kad Giedriui Staniuliui teko staigiai persiorientuoti ir adaptuotis iš nacionalinės į Lietuvos krepšinio lygą, atrodo ne problema šitam žmogui, kuris demonstruoja praktiškai tokį patį žaidimo lygį aukščiausioje šalies krepšinio lygoje. Simas Buterlevičius, koks jo metimas, jeigu jis būtų pataikęs, net nebejoju, kad atsidurtų savaitės top 5-tuke, o gal net ir mėnesio top 10-tuke, tačiau pataikyti nepavyksta, o dar blogesnė žinia yra ten po krepšiu, kur liko atsigulę Lapeta ir Buterlevičius. Abu krepšininkai susižeidė. Simas būt ir abu jie šlupčioje, gerokai. Lapeta aikštelę palieka, Buterlevičius ne. Na, jeigu negalėtų tęsti rungtynį, ko gero pats pasiprašytų keitimo. Dabar gal išvaikščios, kaip sako krepšininkai, tą koją. Ir Simas Buterlevičius kaip tik dabar ginasi prieš Paulių Dambrausko. Greita ir staigų. 2-2 mėgstantį rungtyniauti į žaidėją, kuris pamato Giedrių Staniulį po krepšiu, pats meta iš 3 taškų zonas ir Paulius Dambrauskas nepataiko. Tačiau Tautvydas Šležas atkovojo kamuolį ir iš 3 taškų zonos meta Giedrius Kurtinaitis. Nebereikalo pakėlio intonaciją, nes Giedrius Kurtinaitis yra labai taiklus krepšininkas ir buvo keista stebėti, kad jis taip nedaug žaisdavo Alytaus Dzūkijos sudėtyje iki tol. Giedrius Kurtinaitis, atakuodamas iš 3 taškų zonos, iš karto turėtų suteikti daug vilčių komandos gerbėjams, nes metimai, jo metimai tikrai dažnai gali pasiekti tikslą ir Kurtinaitis didina Dzūkijos pranašumą iki 4. Tautvydas Šležas, nesėkmingas jo perdavimas, o labai protinga pražanga dabar čia griebė
Giedrius Kurtinaitis. Pražanga tokia taktiška, neperžengiant ribų. Tiesiog neleistina ištvėrus kelią. Tačiau pražanga stabdanti Simą Buterlevičių, kuris, aišku, būtų pelnęs taškus. O dabar teks viską iš naujo ir poziciškai dėlioti Nevėžio komandai. Vidas Ginevičius. Buterlevičius su Rolandu Jakštu žaidžia 2-2. Pats Buterlevičius dabar naudojasi dar vieną užtvarą. Ieško vidurio polėjų ir aukšto ūgių, sunkiųjų kraštų įkirtančių į baudos aikštelę. Nevėžio komandos mažesni, tačiau tos paieškos nėra tokios paprastos. Dzūkijos komandos gynyba veikia gerai ir Nevėžio ekipa, likus žaisti 3 minutėms iki antrojo kėlinio pabaigos, kol kas turi tik tai 24 taškus savo sąskaitoje. Giedrius Kurtinaitis prasižengė atakuojant iš 3 taškų zonos. 3 baudos metimai. Ir juos meta Simas Buterlevičius, kuris šiandieną žaidžia gerai Simo sąskaitoje. Jau 7 taškai. Baudos metimų Buterlevičius šiandien dar nemetė, pirmasis taiklus. Simas Buterlevičius. Vilniaus Lietuvos ryto komandoje irgi neturėjo tiek daug galimybių būti svarbių ir naudingų, neturėjo šansų tiek daug rungtyniauti. Na, o Nevėžyje jis, aišku, yra vienas lyderių ir šį sezoną renka po beveik 11 taškų per rungtynes. Dabar savo tą vidurkį gali pasiekti su likščio baudos metimu, jeigu pelnys 10 tašką. Tačiau Alytaus Dzūkija neprarado pirmaujančios komandos pozicijos, net ir po to, kai Kėdainių Nevėžis taip galingai pradėjo antrąjį kelnį ir aplenkė Alytaus Dzūkijos komandą. Martynas Paliukėnas pataiko iš 3 taškų zonos ir alitiškiams atrodo nemotais, kad šiandieną jų kelyje aiškus favoritas, kad šiandieną jie žaidžia su Nevėžiu išvykoje. Kol kas alitiškiai atlaikė visus Nevėžio bandymus sugrįžti, spurtuoti, perimti iniciatyvą, įvaldyti rungtynių kontrolę. Dzūkija yra šiose rungtynėse iki šios akimirkos geresnė komanda. Tiesiog taip. Ir netgi su 31 tašku savo sąskaitoje alitiškiai sugeba pirmauti prieš Kėdainių Nevėžį. Leonavičius. Dabar jis perima baudos metimo estafetę. Jau 11 baudos metimų metė Nevėžis, pataikė 9. Dabar iš 12-10. Taigi Nevėžiai baudos metimai ir agresyvus žaidimo modelis yra priimtinas šiandien, nes būtent tais baudų metimais nemažą dalį taškų surinko. Koks neatsargus perdavimas. Ir kaip dabar negudriai rungtyniauja Dambrauskas ir Giedrius Kurtinaitis, o čia Rolandas Jakštas naudojasi tą varžovų klaidą, nespėjo išsirikoti gynyboje alitiškiai. Ir už tokias vaikiškas klaidas, kurių tiesiog reikėtų vengti, moka brangiai. Alytaus Dzūkija, 4. iš eilės Nevėžio taškas, mažina skirtumą iki 1. Staniulis, gražus perdavimas į baudos aikštelę įkertančiam Pauliui Dambrauskui, nepataiko, tačiau pats atkovojo kamuolis. Iš 3 taškų zonos Giedrius Kurtinaitis. Iš to paties taško nepataiko, nors proga turėjo neblogą. Simas Buterlevičius. 2 minutės ir 8 sekundės lieka antrajame rungtynių kelinyje. Ginevičius. Leonavičius. Laisvas Simas Buterlevičius iš krašto. Mėgsta tokia situacija Simas Buterlevičius, kuris šiandieną 1 tritaškį jau pataikė. Jis yra rezultatyviausias Nevėžio krepšininkas su 9 taškais. Tiesa, tritaškių Simui Buterlevičiui nereikėtų leisti taip dažnai metyti, nes jis yra taikliarankis žmogus, kurio užduotis šioje komandoje yra būtent tolimi metimai. Koks dabar Tautvydo Šležo ir Giedriaus Staniulio poelgis baudos aikštelėje, dėjimas iš viršaus, rezultatyvus perdavimas Tautvydui Šležui, kuris kaip koks Arvydas Sabonis ar Gintaras Einikis nematomis atliko šitą perdavimą per nugarą. Ir vienas gražesnių šių rungtynių epizodų suteikė 3 taškų pranašumą Alytaus Dzūkijos komandai. Ginevičius ištampyta Dzūkijos gynyba iš 3 taškų zonos. Netaikliai atakuoja Simas Buterlevičius, tačiau dar viena proga polime. Rolandas Jakštas tiesiai į rankas, jam atšoka kamuolys. Ir Vidas Ginevičius niekur neskubės. Aurimas Adomaitis, ką tik pasirodęs aikštelėje, stato užtvarą. Lieka laisvas Rolandas Jakštas, tačiau tas zoninės gynybos modelis kol kas Alytaus Dzūkijos komandai veikia. Ir čia Gintaras Leonavičius individualaus meistriškumo dėka sugeba keliais judesiukais apgauti absoliučiai visus tame kelyje buvusius Dzūkijos komandos krepšininkus. Vėl vienas taškas skiria komandas, tačiau jau dabar akivaizdu, kad po pirmosios rungtynių dalies aiškumo nebus jokio. Giedrius Staniulis, 12 jo taškas.
Ir koks Giedriaus Staniulio pasirodymas. Baudos aikštelės siaupas, baudos aikštelės monarchas jis yra ir vėl didina pranašumą iki trijų. Visus taškus Giedrius Staniulis surinko ten baudos aikštelėje, kur nei Darius Šilinskis, nei Rolandas Jakštas, nei Aurimas Adomaitis, nei Arvydas Šikšnius nieko negali padaryti prieš Dzūkijos komandos naujoką Giedrių Staniulį. Ir paskutinė Alytaus Dzūkijos komandos ataka, kuriai yra skirtas visas pirmoje rungtynių dalyje likęs laikas. Alytiškiai čia Kėdainiuose. Na, jeigu taip rungtyniaus ir toliau, tikrai privers nervintis ir sirgalius, ir pačius Nevėžio krepšininkus. Dambrauskas, Paliukėnas, paskutinė sekundė iš trijų taškų zonos netaikliai, tačiau po pirmosios rungtynių dalis intrigos daug. Ir kaip buvo galima įtarti prieš šį susitikimą, ką ir sakiau prieš šias rungtynės, Nevėžio komandai šiandieną lengva nebus. 32-35 Alytaus Dzūkijos komanda nori ketvirtosios pergalės. Nevėžis, aišku, nenori ketvirtojo pralaimėjimo, tačiau niekas čia nieko neklaus. Reikės kovoti. Ir kova tęsis po 15 minučių. Grįžtame į Kėdainius, kur kol kas viskas labai labai įdomu. Nevėžio komanda atsilieka trimis taškais savo žiūrovo akivaizdoje rungtynėse su Alytaus Dzūkijos komanda, nors alitiškiai per pirmąją rungtynių dalį suklydo net 13 kartų. Toks netgi paradoksalus rezultatas – 13 klaidų ir 3 taškų pranašumas rungtynėse su pripažintu Lietuvos krepšinio lygos vienu lyderiu Nevėžio klubu. Nevėžis suklydo 6 kartus, tai yra daugiau nei 2 kart mažiau, tačiau to neužteko, kad kėdainiškai atsilaikytų prieš labai įvairią pusę Alytaus Dzūkijos komandos polimą. Dzūkai pataikė 4 tritaškius iš 10, geras pataikymas, 11 dvitaškių iš 20 ir leido aikštelės šeimininkam pelnyti tik tai 32 taškus per pirmąją rungtynių dalį, nors Nevėžis įprastai yra kur kas rezultatyvesnė komanda. Kėdainiškiai pataikė vos 2 tritaškius iš 10, 8 dvitaškius iš 20 ir Kėdainių komanda į priekį tempė agresyvus žaidimas, išnaudojant savo staigius judesius veržintis arčiau krepšio. 10 baudų pataikyta iš 12. Kova po krepšiu Alytaus Dzūkijos komanda laimi 25-10 ir alitiškiai atkovojo net 7 kamuolius polime. Prie to daugiausiai prisidėjo Giedrius Staniulis, atkovojęs 3 kamuolius polime, jo sąskaitoje 12 taškų ir iš viso 6 atkovoti kamuoliai. Štai toks Alytaus Dzūkijos komandos naujoko žaidimas ir čia Eigirdas Žukauskas sulaukė perdavimo iš Martino Paliukėno ir pelno savo 5 tašką. Martinas Paliukėnas atlieka savo pirmąjį rezultatyvų perdavimą. Pagal perdavimus Dzūkijos komandoje priekyje yra Dambrauskas 4 perdavimai, 2 taškai. Na, o Nevėžio komandoje tokių labai išsiskiriančių žmonių nėra, išskyrus Gintarą Leonavičių. 10 taškų surinko jis, 9 pridėjo Simas Butirlevičius. Paskui 7 yra Arvido Šikšniaus sąskaitoje, 4 Aurimo Adomaičio ir 2 pridėjo Rolandas Jakštas. Dzūkijos komanda sėkmingai pradeda ir trečiąjį rungtynių kėlinį. Dabar Martynas Paliukėnas atrodo, kad blokuoja jo metimą Simas Butirlevičius, arba bent jau liečia tą kamuolį. Ir 5 taškai skiria komandas. Na ir ta pirmoji rungtynių dalis buvo tokia skirtingų dviejų kelinių dalis. Pirmajame aiškiai dominavo Alytaus Dzūkijos ekipa, laimėjusi 4-14-21. Antrajame jau atsigavo Nevėžis, tačiau išsiveržti į priekį baigiantis antrajam keliniui nepavyko. Nevėžis laimėjo antrąjį kelinuką 18-14, nors pradėjo tą ketvirtį labai sėkmingai ir jau buvo įgyję vieno taško persvarą. Taigi dzūkai pademonstravo net ir sugebėjimą atimti jau praktiškai prarastą iniciatyvą iš galingų aikštelės šeimininkų, kurie dar kartą primenu šiandieną rungtyniauja be Tyrono Brazeltono, rezultatyviausia komandos krepšininko, be Povilo Butkevičiaus, kuris susižeidė nugarą, taip pat negali žaisti Valdas Dapkus. O Dzūkijos ekipoje šiandieną visi registruoti žmonės yra sveiki ir jokių netekčių nėra. Dzūkai šiandieną nori pergalės ir tai yra akivaizdu. Rolandas Jakštas, labai sudėtingas jo metimas, tačiau čia ir vėl Laurai Alytaus Dzūkijos komandos gynybai, kurie privertė su Adamu Lapeta ir Eigirdu Žukausku priešakyje štai taip atakuoti Rolandą Jakštą. Dabar netaikliai meta Darius Gvezdauskas. Gvezdausko sąskaitoje 0 taškų ir jis yra didžiausias Alytaus Dzūkijos puolimo rezervas. Įprastai Darius Gvezdauskas per rungtynes yra komandos lyderis, renkantis vidutiniškai šį sezoną Lietuvos krepšinio lygoje po 12 taškų per rungtynes. Netgi beveik po 13. Rolandas Jakštas paskutinę ataką skirto laiko sekundę ir vėl priverčia atakuoti Alytaus Dzūkijos komandos gynybą. Štai taip, Rolandą Jakštą. Tomo Lekūno metimą blokuoja Arvydas Šikšnius, bet čia yra pražanga.
Rungtynių teisėjas Vilius Mačiulaitis traktuoja, jog tai yra trys baudos metimai, kuriuos mes Tomas Lekūnas. Arvydas Šikšnius nesupranta už ką ir nesupranta, kaip čia viskas taip galėjo būti, bet taip yra. Pirmoji pražanga jam ir minutės pertraukėlė, kurios prašo Gintaras Leonavičius, matydamas, kad jo komandos žaidimas antroje rungtynių dalyje nesitaiso, o Alytaus Dzūkija ir toliau dominuoja čia Kėdainiuose. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Radio centras. Krepšinio sirgalius numeris vienas. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Geri deriniai, tobulas rezultatas. Daumantų skonio meistrai. Tomas Lekūnas, netrukus tas prie baudų metimo linijos ir turėtų mesti tris baudos metimus. Prieš tai Arvydas Šikšnius prasižengė, nors labai nebuvo linkę su to sutikti. Be Vilius Mačiulaičio, jau minėto rungtynių teisėjo, šioms rungtynėms vadovauja Jurgis Laurinavičius ir Šarūnas Gabrilavičius. Toks arbitrų trijo ir rungtynių komisaras Tomas Rimkus. Jis taip pat yra ir vienas Eurolygos delegatų, dirbančių Eurolygos rungtynėse. Praeityje ir grupės Žas narys. 32-37 ir baudos metimai Tomas Lekūnas. Jo sąskaitoje šiandieną 3 taškai, 3 atkovoti kamuoliai ir 2 klaidos per 9 minutes. Ketvirtasis Lekūno taškas iš Šilutės komandos sezono viduryje perėjo į Alytaus Dzūkiją. Jau galiu tik tai pasikartoti. Šilutės komandoje buvo vienas komandos lyderių ir vienas naudingiausių visos lygos žaidėjų. Štai čia antrasis baudos metimas taiklus, trečiasis ne, o tai išeina dar ir į naudą. Gali būti į naudą Alytaus Dzūkijos komandai, nes atkovotas kamuolys puolime ir šansas pelnyti tris taškus. Martynas Poliukėnas laisvas netaikliai, tačiau kamuolį vėl kovoja ir beveik atkovoja. Darius Gvezdauskas nevežys be taškų per šitas tris minutes antroje rungtynių dalyje. Gintaras Leonavičius. Šikšnius, kokia Dzūkijos komandos gynyba ir vėl sukausto visus Šikšniaus judesius ten Tomas Lekūnas, tenka žaisti štai taip prieš dvigubą, trigubą Dzūkijos komandos gynyba, kaip mobiliai, kaip greitai, kaip kovingai žaidžia svečiai, galima tik tai žavėtis jų valia, kovoje kiekviename aikštelės centimetre, Lapeta atkovoja kamuolį, Darius Šilinskis ten pralaimi ir vėl viskas driekiasi į kitą aikštelės pusę, su kamuolį komanda turinti 6 taškų pranašumą, Gvezdauskas. Pražanga po krepšių Adamui Lapetai, turbūt taip. Lapetai tai yra antroji pražanga. Vienintelis su pražangomis daugiau problemų turintis krepšininkas yra Paulius Dambrauskas. 3 jau spėjo surinkti, 2 iš jų puolime. Na ir kaip tik Paulius Dambrauskas dabar sugrįžta į aikštelę. Keičia jis Martyną Paliukėną, o Tautvydas Šležas keičia Adamą Lapetą, kuris gauna Vilnių nuo Mindaugo Lukošiaus. Aurimas Adomaitis nevežė penketukę, ką tik pakeitė Darių Šilinskį. Taigi taktinis Gintaro Leonavičiaus ne Darių Šilinskį. O Arvydas Šikšnių pakeitė Aurimas Adomaitis, taigi nemažina ūgio, nors aikštelę paliko Adamas Lapeta, Gintaras Leonavičius. Darius Gvezdauskas netaiklus jo metimas. Kovoja ir atkovoja, vargais negalais tą kamuolį Vidas Ginevičius ir Simas Buterlevičius, tačiau nevežis ir toliau nepelnė ne vieno taško šiame kelinyje, prabėgo jau 4 minutės Vidas Ginevičius, Šilinskis mėgstamas, labai mėgstamas Šilo taškas, Darius labai retai atakuoja baudos aikštelėje, tačiau iš toli, iš vidutinių nuotolių ar iš trijų taškų zonas nevengia mesti, jo metimas netaiklus. Dabrauskas. Šležo užtvarą atmestas kamuolys firminis, absoliučiai firminis, Dzūkijos išpuolis 3 taškai krepšyje. Taikliai atakuoja Darius Gvezdauskas, tai buvo pirmieji Gvezdausko taškai. Na ir vienas pokytis Dzūkijos komandos žaidime dar irgi yra akivaizdus. Darius Gvezdauskas pastaruoju metu kur kas rečiau atakuoja iš 3 taškų zonos. Ir pirmose sezono rungtynėse Gvezdauskas mesdavo po maždaug 6 tritaškius per rungtynės. Dabar
Jis atakuoja kur kas rečiau, bet iš kur kas patikimesnių situacijų. Ir pastarasis metimas padidino Dzūkijos pranašumą iki 9. Dzūkija laimi šitą kelnį 6-0. Žukauskas iš 3 taškų zonos. Netrukus į pusės. Ant trečiasis rungtynių kelinys. Ginevičius iš toli ryštas įmetimui. Taiklaus Vido Ginevičiaus metimas. Na ir Nevėžio komandai šito taiklaus šūvio reikėjo kaip oro. Kėdainių klubas buvo tiesiog užspaustas ir uždusintas polime. O dabar Vidas Ginevičius atriša ir nuplėšia tą skraistę, kuri neleido pelnyti taškų ilgą laiką. Kėdainiškiams šiame ketvirtyje Žukauskas mėgina atsakyti to pačiu netaikliai. Šležas dar vienas atkovotas kamuolys polime ir baudos aikštelėje šiandieną Alytaus Dzūkija žaidžia užtikrintai ir kiekvienoje situacijoje, net ir polime, sugeba būti viena koja arčiau krepšio negu oponentai iš Kėdainių. Dambrauskas. Ir Adomaitis atkovoja kamuolį. Aurimas Adomaitis, 4 taškai jo sąskaitoje ir vienas atkovotas kamuolys per 10 žaidimo minučių. O čia pražanga. Tomui Lekūnui. Taisyklių pažeidimas fiksuojamas. Na ir štai čia didina Gintaras Leonavičius pajėgas po krepšiu. Stiprina jas ten. Simą Buterlevičių pakeisdamas Arvidu Šikšniumi. Taigi dabar įdomi situacija ir Aurimas Adomaitis, ir Arvidas Šikšnius, ir Darius Šilinskis. Na, pagal šių rungtynių situaciją tai yra maksimali gale Nevėžio komandos baudos aikštelėje. Gintaras Leonavičius irgi mato, kas darosi ir puikiai supranta, kur reikia stiprinti savo pajėgumus. Netaiklus galėjo būti šitas metimas iš pažiūros, toksai netgi avantiūriškas sprendimas, tačiau taip nėra. Gintaras Leonavičius ryštasi atakuoti ir nebereikalo. Taiklus jo metimas iš 3 taškų zonos. Šležas žingsniai. Ir 3 taškai dabar jau lieka iš Dzūkijos komandos pranašumo. Kamuolys Nevėžio krepšininkų rankose. 6-3. Netgi 6-6. Štai dabar toks rezultatas dega statistikoje šiame ketvirtyje. Adomaitis įsirėžia iš Ležą, žais vienas prieš vieną. Drąsiai čia, labai drąsiai. Aurimas Adomaitis kiek per drąsiai. Eigirdas Žukauskas. Darius Glezdauskas pameta kamuolį, bet dar 16 sekundžių atako. Ir štai kaip užpuola Vidas Ginevičius ir Arvidas Šikšnius. Varžova 2 taškai. Vidas Ginevičius apgavo tiesiog su Arvidu Šikšniumi netikėtai užpuolę oponentą, kuris nesitikėjo, kad štai taip, labai staigiai, netgi galima sakyti improvizuotai, surengs gynybinį šou Kėdainiškiai. Ir jau tik tai vienas taškas skiria komandas. Tai reiškia, kad Nevėžis šiame kelinyje jau yra priekyje, o Tautvydas Šležas ramina aistras taiklių metimų baudos aikštelėje. Alytaus Dzūkija 2 taškius šiandieną meta gerai. 13 taiklių iš 26. 3 taškių taiklumą suprastėjo. Šiame ketvirtyje pavyko pataikyti tik vieną metimą iš 5. Kalbu apie 3 taškius ir iš viso 5 iš 15. Tiesa, baudos aikštelėje Alytaus Dzūkija šiandien tiesiog traiško ir talžo Nevėžį. 35-17. Tokie yra skaičiai baudos aikštelėje kovojant dėl atšokusių kamuolių. 26-14 gynyboje ir 9-3 puolime. Tokia yra atkovotų kamuolių statistika. Artėja į pabaigą ir trečiasis kelinys. Niekas nesikeičia. Alytaus Dzūkija ir toliau lieka kovoje dėl pergalės. O Nevėžis šiandieną didžiąją rungtynių dalį priverstas vytis svečius iš Alytaus. Išmuštas kamuolys į užribį Paulius Dambrauskas. Šležas. Po krepšiu prieš Darių Šilinskį. Ir gražus dabar perdavimas Giedriui Staniuliui. Tautvydas Šležas jau ne pirmą kartą šiandieną. Štai taip žvalgosi ir sėkmingai žvalgosi ieškodamas Giedriaus Staniulio. 14. Staniulio taškas. Tautvydas Šležas atlieka ketvirtąjį rezultatyvų perdavimą. 4 taškai, 6 atkovoti kamuoliai. Ir kol kas jo žaidimas. Žaidimas, kuris prasidėjo starto penkete, turėtų pateisinti Mindaugo Lukošiaus viltis. Nepataiko Vidas Ginevičius ir Alytaus Dzūkija. Laikydama tą patį pranašumą, maždaug 5-6-4 taškai neprisileidžia. Ne per kur, arčiau aikštelės šeimininkų. Vienas prieš vieną Tautvydas Šležas, kaip išmaudo Darių Šilinskį, kuris tik tai liko stovėti lygioje vietoje. Atrodo kaip surakintas ir negalėjęs ten net atsisukti.
į Tautvydą Šležą. Tikrai nėra pats greičiausias pasaulyje krepšininkas Šležas, tačiau to užteko, to greičio užteko, kad Darius Šilinskis liktų stovėti vienoje vietoje ir stebėtų, kaip jo oponentas padidina Dzūkijos pranašumą iki 7. O čia du baudos metimus, mes Arvydas Šikšnius ir Eigirdui Žukauskui, tai yra trečioji pražanga. Žukausko sąskaitoje šiandien 5 taškai ir per 20 žaidimo minučių taip pat Žukauskas atkovojo 2 kamuolius ir išprovokavo 2 pražangas. Na, be Giedriaus Staniulio tokio aiškaus lyderio polime daugiau ir nėra. Martynas Paliukenas surinko 8 taškus Dzūkams, 6 pridėjo Tautvydas Šležas, 5 Eigirdas Žukauskas, 4 Tomas Lekūnas, 3 Darius Gvezdauskas, tiek pat Giedrius Kurtinaitis ir 2 taškai Paulius Dambrausko sąskaitoje, kuris dar atliko ir 6 rezultatyvius perdavimus. Nevėžio gretose tokių rezultatyvių žaidėjų irgi nėra taip daug. Gintaras Leonavičius 13, po 9 Arvydas Šikšnius ir Simas Buterlevičius. 5 surinko Vidas Ginevičius, 4 pridėjo Aurimas Adomaitis, 2 Rolandas Jakštas. Netrukus prasidės paskutinė, trečioje kelnio minutė, Leonavičius ima kamulį ir čia galima greitai užpulti krepšį. Ginevičius drąsiai iš toli iš eigos ir Vidas Ginevičius per stipriai meta, o Adamas Lapeta, neseniai sugrįžęs į aikštelę, nepalieka jokių šansų savo oponentams. Eigirdas Žukauskas, gražus perdavimas jam, 2 taškai bus įskaityti, tačiau jie ir taip, kamulis ir taip skrodžia tinklelį. Rolandas Jakštas vyjosi, pasivyjo, bet iš to naudos jokios. Ir vėl 7 taškai skiria komandas, baigiantis jau trečiajam kėliniui. Paskutinė minutė tiksi, Leonavičius. Vieną avantiūrą prieš tai jau matėme, atakuojant iš toli Gintarui Leonavičiui, gal bus antra pro galinę liniją. Gintaras Leonavičius mėgina ieškoti Aurimo Adomaičio, tačiau ir toliau. Bevaisės tokios paieškos. Dambrauskas vienas pats iki galo, Paulius Dambrauskas. Prieš tai matėm, kaip Tautvydas Šležas tiesiog stebuklus išdarinėja polime, be didelių judesių ir be didelio streso įveikdamas visą gynybą. Dabar Paulius Dambrauskas daro tą patį ir dar tokį pusiau dėjimą atlieka. Elegantiškas jos skrydis virš krepšio ir 9 taškai skiria komandas. Alytaus Dzūkija yra nejuokais šiandieną nusiteikusi iškovoti pergalę. Ir jeigu prieš tai dar galėjome galvoti, kad Nevėžiui tai yra tik tai laikinos bėdos, dabar Nevėžio komandos gerbėjai jau turėtų iš tikrųjų atsargiau žiūrėti į visą šitą situaciją ir taip drąsiai apie pergalę nekalbėti. 42-51. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Radio centras. Krepšinio sirgalius numeris 1. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Geri deriniai, tobulas rezultatas. Daumantų skonio meistrai. Įprasta žaidime, mes šiek tiek mažesniems pagal fizinius davinius leidžiam atakuoti iš čiut arčiau. Taip, kad ko gero niekas neužpiks ir jūs kolega neužpiksit, jeigu šitas mažasis generolas atakuos iš štai čia. Gerai? Gerai, iš tai čia. Tinka? Tinka. Nu, o jūs tarpusis jau turėsit su visu svoriu gauti tą krepšį iš vidurio aikštės. Puskabliu. Jo? Kaip norit. Bet įda. Taip, įsibėgėkit. Pradėsim nuo jūsų. A, nuo jūsų atiduot. Gerai. Bet čia aš matau, kad palaikės akise yra. Mažasis generolė. Fanai palaiko. 3, 2, 1, tari. Nu, bando parodyti klasę. Nacionalinis balkų salonas, čiužinė gera mėgdai. Važiuojam. O. Neblogai. Nu, negali būti lengva kovoje dėl čiužinio. Ir šiuo atveju niekas jo nelaimėjo. Tai dabar bus čiužinys lieka pas mus stančiui. Turim labai didelį stančių tokį. Va, ir galėsit ir jo pakovoti kitą žaidimą. Varkas!
Kėdainiuose prasidėjo ir ketvirtasis rungtynių kėlinys su kamuoliu čia baudos aikštelėje Adamas Lapeta ir pražanga. Puolant techninė pražanga, ne puolant, o techninė pražanga ir jis skirta kažkuriam iš Kėdainių Nevėžio vyrui. Taip, Jurgio Laurinavičiaus gestas atrodo, kad Rolandui Jakštui. Taip, Rolandas Jakštas baudžiamas techninė pražanga. Lapeta mes du baudos metimus, taigi Nevėžio komandos problemos persikelia ir į ketvirtąjį kėlinį. Ir štai toks vaizdelis čia. Dviženklį pranašumą pirmą kartą šio vakaro rungtynėse dabar gali įgyti dzūkai. Lapetai dar reikėtų pasipraktikuoti, mesti baudos metimus. Šį sezoną jis irgi įprastai nėra taiklusis baudų metikas. Ir jo vidurkis nuo šios atžymos negerėja. Vos 43% taiklumų meta baudas Lapeta šį sezoną. Taigi dabar bus kokie 42. Dambrauskas. Staniulis. Lapeta po krepšiu ir vėl pražanga prieš jį. Ir vėl tam pačiam Rolandui Jakštui. Na, bent jau ne techninė. Tačiau Alytaus Dzūkija toliau apgulusi Nevėžio krepšį. Ir Kėdainių komandai teks sužaisti patį geriausią kėlinį šio vakaro rungtynėse, norint iškovoti pergalę. Iki tol du kėlinius laimėjo Dzūkai, tai yra pirmąjį ir trečiąjį. Ir tik tai antrąjį, 18-14, sugebėjo laimėti Nevėžis. Bet dabar reikės atžaisti jau 11 taškų. Taiklus metimas. Ir tai jau yra labai rimtas perspėjimo signalas visiems Kėdainių Nevėžio žaidėjams, treneriams ir sirgaliams. Leonavičius pro galinę liniją. Ginevičius. Prieš jį Martynas Paliukėnas. Prašo pagalbos, Vidas Ginevičius atbėga, Rolandas Jakštas, tik tai 5 sekundės lieka Nevėžio išpuliui, kuris ir vėl stringa, Arvidas Šikšnius paskutinė, atakai skirta laiko sekundė, meta priverstinį metimą, metimas yra per trumpą, Šikšnius į baudos aikštelę, vienas pats, ir stos prie baudų metimo linijos, gražiai, čia sužaidė Arvidas Šikšnius, tokia teisinga agresija, teisingai nukreipta agresija, tačiau maksimalios naudos iš to. Arvidas Šikšnius nepeša, teks pataikyti baudos metimus. Šiandien 4 metė ir visus pataikė Arvidas Šikšnius. Nevėžis apskritai iš 14 baudos metimų pataikė 12. Dzūkai metė 8 kartus baudos metimus ir pataikė tik tai 2. Ir iš tikrųjų šiandieną Dzūkijos žaidimas yra vertas pagarbos. Suklydė 16 kartų. Pataikė nedaug, 5 tritaškius iš 16. Realizavę tik 2 baudos metimus iš 8, Alytiškiai sugeba pirmauti 10 taškų skirtumų rungtynėse su Nevėžiu išvykoje. Tai galima tik tai įsivaizduoti, kiek dar neatskleistų rezervų savo žaidime turi Alytiškiai. Ir ta gynyba, kurią pademonstravo šiandien, bent jau iki šios akimirkos Alytaus Dzūkijos ekipa, irgi turėtų džiuginti Mindaugą Lukošių ir Dzūkijos komandos krepšininkus. Per pirmą kėlinį Nevėžis pelnė 14 taškų, per trečią 10 ir tik tai antrajame surinko šiek tiek daugiau, 18, bet 43 taškai per kiek daugiau nei 3 ketvirčius tikrai nėra geras pasiekimas Nevėžiui. Šikšnius iš 3 taškų zonos ir koks svarbus, koks reikalingas, tarsi grino oro gūsis. Nevėžiui buvo štai šitas metimas, Arvidas Šikšnius. 13 taškų jo sąskaitoje, pasivėja Gintarą Leonavičių Šikšnius pagal rezultatyvumą. Na ir štai dabar, Alytaus Dzūkija atsidūrė situacijoje, kurioje šį sezoną jau ne vieną kartą buvo. Tai yra situacijoje, kada reikia atlaikyti varžovų motivaciją, entuziazmą ir norą įsiveržti į priekį galingų varžovų. Tarp kitko, būtent su Kėdainių Nevėžio Alytaus Dzūkija turėjo štai tokią situaciją pirmose tarpusavio rungtynėse Alytuje. Tačiau tada Nevėžis vis dėlto sugebėjo perlaužti rungtynių eigą ir iškovoti pergalę. Nors irgi labai panašus taškų skaičius ketvirtajame kėlinyje skyrė komandas ir taip pat Dzūkijos naudai. Pasižiūrėsime, ar istorija nesikartos. Minutės per traukėlę. Jos aišku, kad prašo Mindaugas Lukošius. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Radio centras. Krepšinio sirgalius numeris vienas. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Geri deriniai, tobulas rezultatas. Daumantų skonio meistrai.
76-82, tai pasibaigė pirmoji šių komandų akistata šį sezoną, tačiau tas mūšis vyko seniai, prieš beveik porą mėnesių, spalio 22-ąją ir tada vos 6 taškais Nevėžis iškovojo pergalę. Tiesa, reikia pažymėti, kad tada Nevėžis turėjo nemažiau problemų su rotacija, lyginant su šiandieninė situacija, tada irgi negalėjo žaisti Tyronas Braseltonas, tada dar nebuvo Povilo Butkevičiaus, kaip ir šiandien iš esmės, taigi tokių panašumų yra ir rungtynės taip pat vyko labai panašiai. Aišku, Dzūkijos komandos sudėtis buvo visiškai kitokia, dar komandoje buvo ir Kelys, ir Liuisas, ir Marko Iličius, taip pat ir Stevenas Aidaltas, nebuvo viso būrio minėtų naujokų, tai yra tas pats Paulius Dambrauskas, Giedrius Staniulis, Eigirdas Žukauskas, Tomas Lekūnas, žodžiu, Dzūkija yra absoliučiai kitokia. Ir dabar mes turim labai gerą, praktiškai unikalią galimybę pasižiūrėti, kaip pasikeitė šitos komandos mentalitetas, lyginant su ta ekipa prieš du mėnesius ir atsižvelgiant į visus tuos pokyčius, nes situacija yra identiška, kaip jie atlaikys Nevėžis, kaip jie atlaikys Dzūkija, taip mes ir galėsime traktuoti, Dzūkija pasikeitė ar nelabai. Nes visas šias rungtynės iki šios akimirkos Dzūkija buvo viena ir netgi dviem kojom į priekį toliau pažengusi komanda Gvezdauskas. Meta sudėtingą metimą Darius Gvezdauskas. Aišku, baigės ir atakės skirtas laikas. Nevėžio komandos atsakymas. Gintaras Leonavičius arčiau krepšio įklimpo ten, ieško komandos draugų Šikšnius. Leonavičius vėl 14 sekundžių atakai, labai mobili. Dzūkijos komandos gynyba praktiškai išgaudo kiekvieną krepšininką tą zoninį gynybą. Ir štai dabar klaida. Rolandas, tai yra Simas Buterlevičius, atakavo laisvas ir Adamas Lapeta, aišku, negalėjo net teoriškai suspėti ir pasivyti Simą Buterlevičiaus. Pasiseka dabar alitiškiams. Prameta vienas taiklesnių, Nevėžio krepšininkų. Lapeta, Gvezdauskas, Lapetas užtvara. Gražus perdavimas Giedriui Staniuliui, kur baudos aikštelėje, kur problemų. Giedrius Staniulis šiandien neturi 16 taškų ir visi tie taškai surinkti praktiškai identiškų stiliumi. Sulaukus perdavimo ten po krepšiu dabar blokuoja Adamas Lapeta ir spėkit ką. O taip, Gintarą Leonavičių, trečią kartą šiandieną, tą patį žmogų gesina Adamas Lapeta. Ir galvoju, kad Gintaras Leonavičius į mėgstamiausių krepšininkų penketuką tikrai neįrašytų Lapetos pavardės po šių rungtynių. 9 taškai skiria komandas ir 6 minutės, 15 sekundžių. Lieka žaisti ketvirtajame rungtynių kelinyje. Kelinyje, kuriame ir vėl priekyje yra Alytaus Dzūkija. Na, kelinio rezultatas 4-4, tačiau toks rezultatas tenkina svečius visų 100%, nes jie susikūrė labai nemažai per pirmuosius 3 kelinius. Aš net nebejoju, kad šį vakarą mes dar matysime Nevėžio komandos sugrįžimą ir niekas neprivers manęs patikėti, kad šiandien Kėdainiai štai taip lengvai, paprastai, bet didelės kovos ketvirtajame kelinyje palūš ir atiduos pergalę Alytaus Dzūkijai. Kažkodėl tai galvoju, kad netgi Tyrono Braseltono, Butkevičiaus netektis ar to paties Dapkaus nebuvimas tikrai nėra argumentas Kėdainių komandai šiandieną sakyti, kad varžovai buvo stipresni ir mes nelabai galėjome sukovoti. Kėdainių komanda žaidžia savo žiūrovų akivaizdoje. Jie yra 7 pergalės lygoje iškovojusi komanda. Alytaus Dzūkija tų pergalių turi kur kas mažiau, daugiau nei 2 mažiau. Ir Kėdainių ekipa šiandieną čia šioje arenoje dar turi laiko ne vienam spurtui. Komanda skiria 10 taškų, bet ir laiko yra užtektinai daug. Arvidas Šikšnius. Rolandas Jakštas. Kartais susidaro įspūdis, kad atakuoja krepšininkai ne tie, kurie turėtų atakuoti tokiomis akimirkomis. Juk yra Butirlevičius, yra Šikšnius, yra Leonavičius. O dabar meta Rolandas Jakštas. Bet aišku, jeigu yra šansas, reikia atakuoti, nes Dzūkijos komandos gynyba neblogai išgaudo Nevėžio komandos lyderius. Šarūnas Kulevičius grįžta į aikštelę. O Giedrius Staniulis meta 2 baudos metimus ir jeigu neklystu, tai bus galimybė Staniuliui pagaliau pelnyti taškus ne iš po krepšio. 16 taškų šiandien surinko jis, taip, pataikė 8 dvitaškius iš 10. Ir tai yra pirmieji Staniulio baudos metimai. Dar jis atkovojo 8 kamuolius, atliko vieną rezultatyvų perdavimą, išprovokavo vieną pražangą ir perėmė vieną kamuolį. Ir vėl 11 taškų skiria komandas. Ginevičius. Buterlevičius.
Tai yra, ten buvo Gintaras Leonavičius, o čia Rolandas Jakštas, 6 sekundės, Leonavičius iš 3 taškų zonos. Kokie netaiklus, Nevėžio komandos metimai ir Gintaras Leonavičius, vienas pripažintų komandos snaiperių, vienas geresnių lygos metikų, dabar nesugeba netgi kažkokio padoresnio tritaškio paleisti. Šiandieną Leonavičius pataikė vos vieną tritaškį iš 6 ir Giedrius Staniulis dar kartą po krepšių siautėje, kaip puikiai Alytaus Dzūkijos komanda išnaudoja savo naujoką. Dabar perdavimą atlieka Darius Gvezdauskas, tiesiog idealiai paskaičiuota situacija ir 19-asis Giedriaus Staniulio taškas, 13 taškų skiria komandas ir tai yra naujas šių rungtynių rekordas. Alytaus Dzūkija kol kas netgi neturi didelio vargo čia Kėdainiuose ir užtikrintai pirmauja Kulevičius. Jakštas žingsnį ir taip rungtyniauja Eigirdas Žukauskas. Nejaugi čia ta pati Alytaus Dzūkija. Panašu, kad taip. Alytaus Dzūkijos komanda šį sezoną turėjo labai daug pokyčių, turėjo labai nesėkmingų rungtynių, turėjo rungtynių, po kurių tiek Mindaugas Lukošius, tiek prieš tai ir Mario Primoračas tiesiog purtė galvą ir sakė, nežinau kodėl, nežinau kaip, mes gerinsim savo žaidimą, tačiau visi treneriai po blogų rungtynių sako, kad mes savo žaidimą gerinsim, tikrai ne visi jį pagerina ir tokie komandos pasikeitimai turėtų džiuginti visus alytiškius. Ir visus šito miesto krepšinio gerbėjus. Miesto, kuris po ilgų metų sugrįžo į Lietuvos krepšinio lygos žemėlapį. Na ir čia, šiose rungtynėse turi labai realų šansą nokautuoti vieną lygos favoritų. Minutės per traukėlę. Top sport lažybos. m.topsport.lt Kaulų čiulpų donorystė Lietuvoje vis dar apipinta mitais, nors tai nesudėtingas ir neskausmingas būdas išgelbėti gyvybę. Visada ir man gali tau prireikti. Manau, kad jeigu tu kažkam duodi, kažkas ir tau duoda. Noriu pagituoti visus žmonės tapti donorais. Tai yra paprastas dalykas, kuris tikrai išgelbėtų kažkam gyvybę. Aš per visą savo gyvenimą nežinojau, kad taip galima lengvai padėti žmonėm. Kaulų čiulpų donorystė. Paskutinė viltis pasveikti. Dovanoti gyvenimą – neįkainojama patirtis, praturtinanti ir subrandinanti. Sunku pasakyti, kokie buvo lažybų bendrovių ir bukmekerių spėjimai prieš šias rungtynes. Tiesą sakant, nemačiau, ką prognozavo šitie krepšinio specialistai, bet net nebejoju, kad Alytaus Dzūkija buvo aiškus šito susitikimo outsideris. Jo labiau, kad lažybų bendrovės prieš rungtynes neturi tokių informacijų, kas nežais, kas žais. Kalbu apie Tyrone Brazeltoną, Povilo Butkevičiaus, Dabkaus nebuvimą. Ir vertina viską pagal statistiką. Ir statistiniais duomenimis Nevėžio komanda, aišku, kad turėjo būti aiškiai favoritė. 7 pergalės ir tik tai 3 pralaimėjimai. Ir kol kas 4 vieta turnyro lentelėje, Alytaus Dzūkija 3 pergalės ir 8 nesėkmės. 9 vieta turnyro lentelėje, netgi taip 9 per brūkšnelį 11, kadangi tiek pat pergalių turi ir Lietkabelis, ir LSU atletas. Tačiau Alytaus Dzūkija patvirtina vieną tiesą, kurią visi šalies krepšinio gerbėjai jau gerai žino. LKL šį sezoną yra nenuspėjamas ir tai yra, ko gero, vienas didžiausia intriga keliančių sezonų per visą šalies krepšinio istoriją nuo pat 1993 metų. Sunku atsiminti tokį sezoną, kuriame netgi turnyro lentelės dugne esančios komandos galėtų dominuoti išvykoje prieš pripažintus lyderius, prieš daugiau pergalių turinčias komandas. Tačiau rungtynė čia, aišku, dar nesibaigė. Butirlevičius greitajame polime nepataiko iš pokrepšio ir Alytaus Dzūkijos komanda net ir greitajame polime neleido skuosti į polimą taip paprastai svečiams. O čia techninė pražanga Simui Butirlevičiui. Jurgis Laurinavičius, antroji jo skirta techninė šiandieną aikštelės šeimininkams. Tai yra 4 Simo Butirlevičiaus asmeninė pražanga. Ir Nevėžis dabar jau yra dugne. Jeigu nesukurs kažkokių netikėtų pokyčių, gali tą dugną šiandien ir pramušti. Gvezdauskas meta baudos metimus ir kamuolys dar liks Alytaus komandai. Na ir čia Kėdainiuose dar vienas patvirtinimas, kad visi tie
pokalbiai ir visi tie pasisakymai apie kitokį Alytaus Dzūkijos veidą, apie naujokų pakeistą žaidimą, nėra lozungai ir nėra iš piršto laužti svaičiojimai. 3 minutės, 12 sekundžių, iki ketvirtojo kėlinio pabaigos ir 14 taškų skiria komandas. Nevėžis dar net neperžengė 50 taškų ribos, ko gero pavyzdingiausios Alytaus Dzūkijos šio sezono rungtynės, bent jau iki šios minutės. Tai yra 37 fantastiškos minutės, Giedrius Staniulis. 21 taškas, 10 atkovotas kamuolys. Kiek dar Alytaus Dzūkija ištrauks štai tokių netikėtų kozirių šį sezoną. Ir sunku net įsivaizduoti, kiek daug lygiaverčių krepšininkų dabar Alytaus komandoje žaidžia. Visi jie, svarbiausia, visi jie nori žaisti. Minutės per traukėlę. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Radio centras. Krepšinio sirgalius numeris vienas. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Geri deriniai. Tobulas rezultatas. Daumantų skonio meistrai. Jau minėjau šiandieną, kad Lietuvos krepšinio lygoje trejos rungtynės ir be šių įspūdingų rungtynių, kurios vyksta dabar Kėdainiuose, taip pat Utenoje prasidėjo mūšis. Juventus ekipa antrajame kelinyje priekyje prieš Tony Bet 28-26. Dar vienas įrodymas, kad Lietuvos krepšinio lygoje ne vienas favoritas negali būti ramus. Na, o Šiauliuose vietos ekipa, Šiaulių komanda prasidėjus antrajam kėliniui 18-22 atsilieka nuo pieno žvaigždžių. Čia Kėdainiuose 2 minutės ir 45 sekundės vilties aikštelės šeimininkam, kurie dabar jau pradėjo spausti po visą aikštelę. Svečius, tačiau štai taip baigėsi tas spaudimas, Giedrius Staniulis lieka laisvas baudos aikštelėje, jį ir vėl pastebi bet kuris komandos draugas ir ta komunikacija tarp visų komandos gynėjų ir aukštaūgių, tas darnus puolimas ieškant vienas kito ir tas iš tikrųjų puikus gynybinis ir to pačiu neblogų puolimų paremtas krepšinis Alytaus Dzūkijos komandai dabar jau yra beveik atnešęs sėkmę. 13 taškų nėremažai Staniulis. Ir stos prie baudų metimo linijos. Vieną baudą iš dviejų šiandieną šis žmogus jau pataikė. Giedriaus Staniulio pasirodymas 23 taškai, 10 atkovotų kamuolių, iš jų 4 puolime. Ir apskritai visa Dzūkijos komanda šiandieną. Dabar prisėskit, kova dėl atšokusių kamuolių laimi 39-17. Puolime atkovojo 11 Dzūkija, 4 Nevėžis. Neįtikėtinas Alytaus Dzūkijos pasirodymas ir visa tai, ką susikūrė Dzūkai, nepaisant 20 svečių klaidų, 20 klaidų ir 14 taškų persvarą. Nervinasi Jausimas Buterlevičius ir aišku, ta kibi, tokia netgi serbiška Alytaus Dzūkijos komandos gynyba priverčia nervintis aikštelės šeimininkus, kurios aišku, kad jau slegia ir tas didžiulis deficitas bei laiko stygius. Gintaras Leonavičius. Vienas prieš vieną. Ties žingsnių riba ir tą kamuolį pats paleidžia iš savo rankų. Vienas prieš vieną nepažaisė. Alytaus Dzūkija išgaudo absoliučiai visus tokius, netgi lengvabūtiškus Nevėžio bandymus ir verčia juos niekais. Ir labai panašu į tai, kad Alytaus Dzūkija šiandieną jau nebeleis sukurti intrigos Kėdainių Nevėžio komandai. Nors bandymų buvo ne vienas, visus juos iki šios akimirkos labai sėkmingai gesino Alytaus Dzūkija. Visus absoliučiai mėginimus sugrįžti. Dambrauskas vagia kamuolį iš viršaus. Vinys 67-51. Ir tai yra labai panašu į visos šitos istorijos pabaigą šiandieną. Šikšnius. Pražanga prieš jį. Tačiau Nevėžio komandai dabar jau susigražinti tai, ką išvaistė per visą tą rungtynių laiką, bus daugiau nei sudėtinga. Minutė ir 34 sekundės ir 16 taškų skiria komandas. Jeigu Nevėžis sugebėtų dabar pasivyti Alytaus Dzūkiją, tai ko gero būtų vienas įspūdingiausių sugrįžimų per visą šį sezoną. Tačiau požymių, kad Nevėžis vis dar gyvas, kad vis dar kvėpuoja,
jau nebėra. ...67-52. Na ir dabar jau akivaizdu, kad Dzūkija niekur neskubės. Jeigu šiandieną Alytaus Dzūkijos ekipa sugebės iškovoti pergalę, tai bus neabejotinai pats įspūdingiausias šios komandos pasiekimas per šį sezoną. Nes, na, savaime suprantama, pergalės prieš Šiaulių ar LSU atleto komanda ne iš tolo neprilygsta laimėjimui prieš štai tokią ekipą kaip Kėdainių Nevėžis. Ir niekas, ko gero, iš Nevėžio krepšininkų ar administracijos pusės negalės guostis tuo, kad šiandieną nežaidė trys svarbus krepšininkai, nes Nevėžis šį sezoną jau nekartą buvo tokioje situacijoje, kada nerungtyniauja vienas ar kitas žaidėjas, kad ir tas pats Brazeltonas. Tačiau tokio prasto pasirodymo dar neteko matyti. Aišku, žaidė taip, kaip leidžia žaisti varžovas, o šiandieną Dzūkija leido siautėti polime, ypač polime aikštelės šeimininkams labai minimaliai. Ir vis dėlto 53 Nevėžio taškai yra tikrai mažoka tokiai komandai. Dabar atkovotas kamuolys, Šikšnius įsirėžė į varžovą, ieškojo pražangos, tačiau jos nėra. Ir Alytaus Dzūkija yra per milimetrą nuo tiesiog neįtikėtinos pergalės šį sekmadienio vakarą Kėdainiuose. Niekas ko gero neprognozavo, niekas to nesitikėjo. Na, žinoma, galbūt ir buvo tikinčių, kad Dzūkija šiandieną šias rungtynes gali laimėti, tačiau kad taip užtikrintai ir kad be didesnės kovos iš aikštelės šeimininkų pusės tikrai ne. Ir mes galime prisiminti rungtynes tarp Žalgirio ir Tony Bet ekipų, kur taip pat daug kas tikėjosi, kad Tony Bet pakrapštys nervus Žalgiriui, tačiau niekas nesitikėjo, kad viskas baigsis tokiu skirtumu. Tada Tony Bet įveikė Žalgirį 18 taškų persvarą. Čia Alytaus Dzūkijos komanda turi irgi solidų pranašumą, kurį dabar jau netgi šiek tiek yra atsipalaidavę, galbūt ir išbarstys iki netgi ir vienženklės ribos, tačiau tie, kurie stebėjo šias rungtynes, ko gero sutiks, kad Alytaus Dzūkija buvo aiški šių rungtynių lyderė nuo pat pirmos iki paskutinės minutės. Tai nėra atsitiktinė pergalė, tai nėra pergalė ištraukta, išplėšta, sėkmės dėka ar fortūnos, geros draugės fortūnos dėka paimta. Tai yra užsidirbtas didžiulis laimėjimas ir čia yra rungtynių pabaiga, krachas Nevėžiui, nesportinė pražanga Simui Buterlevičiui. Vidas Ginevičius ketvirtoja pražanga jam ir tai yra nesportinė pražanga. Nevėžės ir gali, galbūt jau pyksta ir dėl to, kad neleidžia jiems išeiti rungtynių arbitrai, nes viskas čia šiandieną jau yra aišku. Kėdainių Nevėžės sužaidžia ko gero prasčiausias šio sezono rungtynės polime. Sunku prisiminti tiek nedaug taškų pelniusią Nevėžio komandą, kaip yra šiandieną. Apskritai, Nevėžės yra viena rezultatyvesnių lygos komandų. Ir dabar pasižiūrėti reikėtų iš tikrųjų, bet taip, polime tai bus pačios blogiausios Nevėžio rungtynės. Jeigu nepavyks per likusį laiką pelnyti 6 taškų, ko gero jau nepavyks. Staniulis. Ir paskutinis išpolis, paskutinė sekundė, Tomas Lekūnas, taškai jau nebėra įskaityti, tačiau tai yra nemotais tiek Dzūkijai, tiek ir jos sirgaliams. 55-69 Alytaus Dzūkija užtikrintai laimi čia Kėdainiuose ir pateikia vieną solidesnių šio sezono staigmenėlių. Tokia kalėdinė dovanėlė visiems alytiškiams ir visiems dzūkams, jei ne grybai ir neogos, dzūkams ko gero rautų stogus. Šiandieną viskas. Gero vakaro ir su pergale visus alytiškius. Jūs to nusipelnėt.